оттуда вирай! Ушли оттуда! Ушли оттуда вирай! Взорвавшись? Распергали лемя. Таке слімне була прямо з голодом, але витрій. Ні, абсолютно прийдеться голод. Така манука. Не пильнити всю правду, але всі голоди, що повернула та Україна, бо є лобисти про команда, та й рода біса з чемпіонату, це скіру з Латвії, з Латвії, з якого служить, це принцес Скорпіна, з Латвія, з Кової, і Вікір Сербус. Ми сурюємо лобий до упорого. Дивимо, ми патись не сурюємо свого героїсу рунктіну. Reiksi ieškoti priežasčių, turbūt dar per laisvą dieną, per tas video peržiūrės. Pasarasit varžybos, rodė viskas gerai. Ir šiandien vėl sugrįžom tarsi į tas senas vėžės. Bet kad dabar atėjo ketvirtfinalis, pačios svarbiausios varžybos čempionate. Reik šitas varžybos pagrįčiau pamirti ir ruoštis ketvirtfinalį. O savo žaidimo nepavyko atrasti patiems, ar Ukrainos gynyba galbūt buvo labai gera? Aš manyčiau, kad taip ir taip, aš nežinau, čia kam galima suvers kaltę, kad mes patys prametam tiek daug baudos metimų, tiek daug iš pokrepšio metimų, čia nieks už mūsų nepadarys. Nemanau, kad, pavyzdžiui, ukrainiečiai turėjo įtakos tam, kad mes prametėme tiek daug baudos metimų. Bet į tą metus, kad esi ketvirtfinalyje, čia būtų žaisti, ar ne? Bet jūs žinai, kad ten žaisti. Na, nepasakyčiau, aš nemanau, kad esi ketvirtfinalyje kažką reiškia, mums šitos varžybos jau reiškia vis tiek, jeigu mes norim būti aukščiau grupėje ir gauti saliginai. Skirbėsi varžovų, nes tai nežinai, ar gausi, nes tai stipresnė. Tad reikia laimėti. Džiugu, kad pavyko taip. Ir iš pradžių buvo pareigai greitai žaisti. Mes apsirtai, va dabar antrame etape žaidėme greitai, varžybos labai pasiteisino. Jau kažkai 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 kažkai. Kiek pavyko to visų žaidimų? Minimai. Kėliniais reikia. Kėliniai čia nežinau, reikia vertinti. Tiesiog mes nesikūvojom kamulių po savo krepšių, jie pasiėmė labai daug palimų varžybų, kada tu nesikūvojo kamulių, kad tą kamulių nebėgsi. Palaikysi prancūzus, ar nėra svarbu pirmą ar antrą vietą? Žinau, tegu jie žaičia, nieko nepalaikysi. Tiesiog mes ruošiamės ketvirtį. Nesvarbu, koksai bus varžovas, bet kokiu atveju bus stiprus ir bet kokiu atveju reiks prieš jį. Ačiū, kad prancūzus. To start? Yes. Ooh.